vakaras visiems. Patrauk, kad nieko nėra visiškai, nes vien dūmai ir šviesa. Bet šitą pat girdžiu, kad yra nusiteikusių žmonių. Ar čia yra žmonių, kurie mėgsta grupę Metallica? Yeah! A ne? Fuck yeah! Nėra tokių, kurie taip mėgsta Metallica? Fuck yeah! Ok, gerai, bent pora, bet aišku, su balandžio pirmąją. O, bled. Aš iš namų jau. Tai va, tai mes esam grupė Inside Black ir turim vieną lietuvišką dainą, kurią dabar ir pagrosim. Kad vienintelė problema su ta daina, kad jinai neturi teksto. Bet lietuviška, vidurnakčio svajonė vadinasi. Yes,
Tai yra viena diena, tiksliau vieną dieną tau teks eit pačiam, kažkada, kažkur vienam, be nieko kito, tai sekanti diena yra On Your Own. Thank you.
to the flyers, no disguise is fixed for you on your own. On your own. Gonna play with razors, designers for the teams. Gonna play with rubber, one after another. Ačiū, kad atėjot. Ačiū, kad stovėt, nesėdėt. Čia jau šis tas. Ačiū, kad prisėmos, kad nelaukė. Kas toliau? Aha, dar viena lietuviška daina. Pabiškį tampantį lietuvišką. Tiksliau. Lietuviškai vadinasi Žabalas. Tai būtų angliškai Blind Man, aklas žmogus, ne? Yeah.
this morning. Nothing's changing out there. Leo Kastoliau, neatsimenu savo dainų. Pasakyk, Leo Kastoliau. Olovas. Ne visi mes aklipę sekantį dainą vadinasi mes visi, ne? Right.
Visiems šiandien lik gyviem, bet iš tikrųjų tai palinkėčiau ne šiandien lik gyviem, o apskritai būkit gyvi ir gyvesni, kaip sakant. Daina Stay Alive. Thank you.
Я не плою, а в публике посыплою апатис. А чё? А чё? А чё? Sakanti daina vadinasi Blindly Fallen, tai yra ko gero seniausiai parašyta mūsų daina. Taip seniai, kad jau net sunkiai atsimenu, ką aš tais laikais veikdavau. Pagrinde tai nevaikščiau į mokyklą. Ir važinėjau su riedlentu. Ir, kaip sakant, parašiau dainą. Blindly Fallen vadinasi. Aklai parkritęs prieš mokyklą. Media. Iš to pačio laiko, kaip ir Blindly Fallen. Would really care to know. We'll be right back.
Mes buvom grupė ir liksim ją, bet šiandien buvom Inside Black.